Sveiki. Taigi, norit išgirsti daugiau apie mano programą? Leisk savo kalbėti. Tokia yra programa. Coachingo programa tiems, kurie nori daugiau drąsos kalbėti. Apie savo produktus, savo paslaugas, idėjas. Ir jaučia, kad reikia kalbėti. Žino, kad reikia kalbėti. Kad reikia būti matomu, bet kyla kažkoks vidinis pasipriešinimas. Bet kažkokia baimė gal įsijungia, kažkoksai prasideda atidėliojimai ir tada strigimas. Tai sukūriau aš tokią programą, kad išjudėti iš to užstrigimo. Ir aš apie tą programą dabar jums trumpai pabandysiu papasakoti. Toksai planas yra, kad aš jums dabar papasakosiu apie šitą programą ir pasakosiu per klausimus. Aš turiu surinkusi klausimus, kokius esu gavusi apie šitą programą ir per tuos klausimus aš tada jums ir atsakysiu. Kas čia per programa ir kam jinai skirta? Pirmas klausimas yra taip, kas per programa ir kuo skiriasi nuo kitų coachingo programų. Ir tai yra programa tiem, kurie trūksta drąsos kalbėti. Tie, kurie nori pradėti daugiau kalbėti. Kuriems matomumas yra labai svarbi veiklos dalis. Kurie turi idėjų, kurie turi produktą, kurie turi paslaugą ir kurie nori, kad apie produktą, paslaugą ir idėją sužinotų kuo daugiau žmonių. Ir kaip tą padaryti? Aišku, kad reikia apie tai pasakoti, reikia kalbėti, bet ką daryti, jeigu viduj kažkas stringa. Nedrąsu kalbėti, nenoriu. Kažkur prasideda atidėliojimai, kažkokie vengimai. Tai tokia programa yra skirta ne techniniai pusiai gerinti. Turiu omenyje tai nebus apie mokymasi gražiai kalbėti arba kaip išlaikyti teisingo ilgio pauzę. Ne, čia bus ne apie tą. Programa yra apie vidinės būsenos keitimą. Apie tapimą žmogumi, kuris gali drąsiai kalbėti. Tai programa tokia. Kaip vyksta sesijos? Sesijos vyksta online. Prisijungiam per Zoom programą. Grafikas sesijų sudaromas individualiai. Tiesiog prisiderinam, susiderinam laikus, kada galiu aš, kada galit jūs. Ir susijungiam ir vyksta coachingo sesija. Coachingo sesija yra toksai susitikimas, kai aš tai jums nepasakoju, neduodu instrukcijų, aš tiesiog užduodu klausimus. Ir tie klausimai yra ne tam, kad aš gaučiau atsakymą, o tam, kad jūs gautumėt atsakymą. Ir kad galbūt atsirastų kažkoks tai naujas matymas, naujas mąstymas. Ir tada ta situacija atrodo jau kitaip. Nagrinėti galima tuos visus pojūčius, emocijas, kas slepiasi už tos nedrąsos arba vengimo arba baimės, nes visada kiekviena emocija, būsena, jinai tiesiog yra signalas apie kažkokius poreikius. Tai nėra kažkoks baubas, kurį reikia nugalėti, tai yra tiesiog signalas, kurį reikia perskaityti. Tai taip ir dirbamės per coachingo sesiją. Kiek tai trunka laike? Ne tik sesijos, bet visas procesas. Kai sesijos trunka valandą, mes susijungiam ir dirbam valandą laiko. Tarp sesijų galima užduoti klausimus, dalintis kas neaišku. Bendravimas vyksta žinutėmis, raštu. Taip pat duodu namų darbų. Duodu namų darbų, praktinių uždavinių,
kad tai, kas ateina, kokie atsakymai ateina sesijų metu, kad juos galima būtų pritaikyti realiuose situacijose. Išbandyti, nes kiekvieną sesiją užbaigiam susidarę planą, ką galima daryti, ir tada iki sekančios sesijos tą planą reikia ir padaryti. Ir taip vyksta ne tik tai teorija, bet ir vyksta praktinis darbas su savimi. Ar tai labiau struktūra, ar laisvas darbas pagal mane? Aš turiu struktūrą sugalvojus. Vat, visiems tiem 6 susitikimam yra tam tikros temos, tam tikra eiga, bet jeigu procese, matom, jaučiam, kad kažkur reikia daugiau, kažkur reikia mažiau, galima kažką praleisti. Visada individualiai vyksta darbas ir struktūros nebūtina laikytis. Žinot, kaip įsikimbi ir būtinai man dabar reikia padaryti. Ne. Yra tam tikra struktūra, bet vyks darbas individualiai pagal tai, kaip krypsta ta visa situacija, ta visa tema, nes visi atvejai yra individualūs. Visiems reikia skirtingai. Nebūna 2 vienodų atvejų. Tai dėl to taip ir kooperuojam ir struktūrą, ir individualų darbą. Kam ši programa skirta? Šita programa skirta yra žmonėms, kurie jaučia, kurie žino, kad reikia kalbėti. Ir nori, giliai viduje nori kalbėti žmonės, dalintis, nes turi kažkokį labai labai gerą arba produktą, arba paslaugą, kurie labai labai tiki, ir šitas produktas arba paslauga gali padėti kitiems žmonėms, spręsti jų problemas. Bet kad kiti žmonės apie ją sužinotų, tą paslaugą ar produktą, apie jį reikia kalbėti. Bet dažnai būna nedrąsu tai daryti dėl kažkokių priežasčių. Tai šita problema ir skirta tiems, kurie nori kalbėti, bet dar nedrįsta. Kam šita programa nėra skirta? Šita programa neskirta tiems, kurie nori konkrečių instrukcijų, ką daryti. Aš nedalinu instrukcijų, nepasakoju, kaip reikia daryti ir kaip reikia gyventi. Coachingo sesijos vyksta tokiu principu, kad klientas pats atranda savo atsakymus. Atranda savo būdą, kaip jam pačiam yra geriausia daryti, kas jam labiausiai tinka ir patinka. Aš šitame procese esu tam, kad užduočiau klausimus kryptingai, kad neleisčiau savo meluoti, kad palaikyčiau, kad turėtumėm tą erdvę, kur niekas nieko nevertina, neteisia, neturi išankstinių nusistatymų. Bet tokioje erdvėje gimsta labai daug tokių įdomių apmąstymų, idėjų, minčių, kai esi nekritikuojamas, nemažinamas, tiesiog neaiškinama, kaip tau reikia ką daryti. Tai va, tokia bus mano rolė, o jūsų rolė bus tą visą informaciją, kuri ateina, apdoroti, reflektuoti, sugalvoti tam veiksmą ir stebėti, kaip tai veikia. Ar tinka programa, jei aš dar tik tai pradžioje ir nieko neturiu aiškaus? Labai tinka. Pati pradžia yra labai tas puikus momentas, kur galima atrasti aiškumą, kryptį ir kaip ką daryti. Ir kaip ką daryti kryptingai ir tikslingai, ne bet kaip,
kad resursai būtų išnaudojami efektyviai. Resursai tai turiu omeny motyvaciją, kuri kyla, kad dabar noriu kalbėti, dabar aš kalbėsiu. Bet jeigu kažkur ten praleidžiam kažkokį žingsniuką, tada motyvacija krenta ir nusvyra rankos, tai bet tas aiškumas yra pagrindinė savybė, pagrindinis darbas koučingo sesijų metu, tą aiškumą sau pasimti. Ką man reikia daryti, kaip reikia daryti, kodėl reikia daryti, kodėl aš noriu tą daryti ir ką aš konkrečiai noriu daryti. Visa tai ateina sesijų metu. O jei jau kažką darau, bet stringu, ar tiks? Taip, tiks. Jeigu kažkoks veiksmas vyksta, bet jisai neduoda kažkokių tai rezultatų, kurių tikimasi, arba nepavyksta jo iki galo padaryti, kažkur ten yra tas strigimas ir tada dirbam su tuo. Kas stringa, kodėl stringa, kas kyla, kokios mintis, kokie jausmai ir panašiai. Standartinės koučingo sesijos. Kur yra kliūtis, ten yra sprendimas. Visi iššūkiai, visi strigimai yra kažkokie signalai, kur kažką galima nuveikti. Su tokiu požiūriu, su tokiu jausmu mes ir dirbam. Gerai, toliau einam tada prie sekančio klausimo. Abejonės, kai įsijungia abejonės. O jeigu aš vis tiek neišdrįsiu kalbėti? O jeigu su manim nieko nepavyks pakeisti? Jeigu mano baimė per didelė? Manau, kad neįmanoma, kad rezultatų nebūtų. Kad nebūtų visiškai rezultatų, kad nepajudėtumėm iš to taško A, nuo kurio viskas prasideda, turėtų būti per sesijas, nežinau, visiška tyla ir jokio bendradarbiavimo. Rezultatas visada būna. Kartais jisai nebūna toksai, kokį mes nusipiešiam galvoj, kokį lūkestį turim. Jisai būna, bet kitoks. Tai nereikia pamiršti, tiesiog truputį praverti duris ir leisti tam tokiam kitokiam rezultatui ateiti. Visą laiką procese mes tiesiog aptarinėjom situaciją, pasitikrinam, kiek pajudėjom iš to taško, nuo kurio pradėjom, kad matytumėm progresą ir kad matytumėm, kur toliau eiti, ką toliau daryti. Tai nemanau, netikiu, nesu susidūrusi su tokiu atveju, kai rezultatų nėra. Kalbėti, išdrįsti nėra taip sudėtinga, kaip gali atrodyti iš pirmo žvilgsnio. Kad nieko nepavyks pakeisti su žmogum. Irgi vien jau tas momentas, kad žmogus ieško pagalbos, ieško sprendimo, tai jau rodo, kad pokytis vyksta. Kai jisai ateina į programą, į sesijas, kai daro namų darbus, jisai juda į priekį. Jeigu baimė per didelė, būna kartais taip, tikrai būna, kai ta baimė yra didesnė už bet ką, bet tokiu atveju manau, kad žmogus net neieško sprendimų. O tas dalykas, kad jūs jau perskaitėt aprašymą programos, pamatėt kažkur mano pasidalinimus ir atėjot čia pažiūrėti šitą video apie šitą programą daugiau sužinoti, tai jau rodo smalsumą. O kur yra smalsumas, ten visada yra rezultatas. Ar čia nebus tiesiog dar viena teorija?
Ne, teorijos čia bus visiškai minimaliai. Ir jeigu bus noro ir poreikio. Nes tai yra coachingo programa, jeigu bus poreikis, jeigu bus noro, aš įtrauksiu ir mentorystės elementų. Kuo skiriasi coachingas nuo mentorystės? Coachingas yra darbas, kuris skatina mąstyti patį klientą, patį žmogų, jį atrasti atsakymus ir jisai valdo visą procesą. O mentorystė yra pasidalinimas savos patirties. Savo patirtimą aš irgi galėsiu pasidalinti, nes pati perėjau nuo to momento, kai pakalbėjus viešai kyla temperatūra nuo įtampos, iki dabartinio taško, kai galiu kalbėti viešai, vedu savo podcastą. Esu dar ir bendraautorė kito podcasto. Pati kviečiu žmonės, kalbinu, interviuimu. Ir jau nebekyla tas toksai didžiulis nerimas, kai stovi prieš minią žmonių. Tai vat, tokia patirtis. Šita patirtim, ką aš dariau, kokius metodus naudojau, aš tikrai galėsiu pasidalinti, jeigu bus noro. Ir namų darbų užduotis irgi bus iš tų užduočių, kurias aš pati dariausi. Pati ėjau tuo keliu, kai, buvo poreikis išeiti iš tos būsenos, kai tokia didžiulė panika kyla. Tai vat, teorijos bus tiek, bet be tos teorijos bus labai daug darbo su savimi, klausimų, perprasminimų, ieškojimų, sprendimų ir praktinio pritaikymo. Ta, ką atrandam sesijose. Ką realiai gausiu po šitos programos? Po šitos programos bus daugiau drąsos. Bus vidinė atrama, vidinė būsena kita visiškai, prieš kalbant ir po kalbėjimo, nes darbas vyks su vidiniais įsitikinimais, labiau su savęs matymu, identitetu. Mes dirbsim ne kaip gražiau kalbėti, o dirbsim kaip tapti žmogumi, kuris kalba drąsiai. Tai va, ir pamažu tapsim tais žmonėm, kurie kalba drąsiai. Kas pasikeičia praktikoje? Praktikoje kai pasikeičia vidinė būsena, atsiranda daugiau drąsos, pasitikėjimo savim. Ir kai pradedi kalbėti, tada nutinka labai daug įdomių dalykų. Nenorėčiau aš jums taip iš karto viską papasakoti, kaip ten bus, nes aš ne aiškiaregė ir aš nežinau konkrečių situacijų, bet galiu pasakyti, kad kai kalbat daugiau, ypač apie savo produktą ir paslaugą arba idėjas, apie jas išgirsta kiti žmonės. Ir gali išgirsti žmogus, kuris turės kažkokį atsakymą, kuris galės padėti, kuris norės pirkti, kuris norės dalyvauti, kuris kvies bendradarbiauti, kuris kvies į interviu, kuris kvies pasidalinti, išmokyti. Ir tai čia tik tai pradžia. Pradės žmonės jūs matyti, kviesti, klausinėti ir su tuo ateis labai daug naujų galimybių. Ar pradėsiu kalbėti, ar čia tik pasiruošimas? Kalbėti pradėsit. Kalbėti mes jau visi ir dabar kalbam, bet pradėsit kalbėti daugiau, plačiau. 'Viešo' kalbėjimo šiaip formų yra labai daug. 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 '
Tai ne tik tai tas kalbėjimas ant scenos su mikrofonu ir ne tik tai kalbėjimas į kamerą, yra ir kitų visokių formų. Tai yra mokymai, konferencijos, seminarai, webinarai, gyvi susitikimai, tinklaveikos susitikimai ir daug kitų. Tai pradėsit kalbėti, pradėsit naudoti daugiau formų viešo kalbėjimo ir su tuo ateis, kaip sakiau, galimybės. Kaip tai atsilieps mano veiklai, klientams, pajamoms? Aš manau, kad jau tiek išklausius mano pasidalinimų, jau nujaučiat, kaip tas paveiks veiklą, klientus ir pajamas. Kai kalbat, kai jūs girdi, kai jūs mato, kai jūs atsimena, perka, dalinasi, kviečia, klausia. Tai taip ir atsiliepia. Veikla klesti, veikla plečiasi, klientų daugėja, klientai moka daugiau. Taip, klientai moka daugiau, nes klientai mėgsta atiduoti pinigus tiems, su kuriais užmezga ryšį. Čia yra tokia nepaslaptis marketinginė, kad klientai mėgsta grįžti pas tuos, pirkti iš tų ir paskui grįžti pas tuos, su kuriais užmezgė ryšį. O užmegzti ryšį kalbant yra daug paprasčiau negu rašant. Nes žmogus iš karto pajaučia, su kuo kalba, su kuo dirbs. Ir taip, kalbėdami, ištransliuoja daug greičiau savo energiją, savo būdą ir žmonės greičiau atsirenka. Patinka, nepatinka, limpa, nelimpa, nes taip žmonės renkasi pagal tą tokią energiją, kurią jaučia, kurią mato, kurią girdi. Tai daug greičiau prasifiltruoja. Jeigu, sakykime, raštu rašote, tai žmogus ten gali perskaityti ir pagal savo nuotaiką jis ten suteiks tam tekstui tokią prasmę, kokią jisai nori. O kai kalbat, jau tą padaryti yra sunkiau, jau vis tiek matosi, girdisi, kas ten yra tarp tų eilučių. Tai viskas vyks greičiau. Ok, čia toksai rezultatas. Kaip paveiks veiklą, klientus, pajamas. Gerai, einam toliau. Toliau klausimai apie mane. Kokia aš kaip kaučerė? Kaip kaučerė aš ne tas žmogus, kuris spardo užpakalį, arba provokuoja, arba stumia per prievartą. Ne. Aš paprastai dirbu iš tokios pozicijos, kad klientas visada žino geriausiai, kaip jam reikia. Jeigu jisai stabdo, jeigu jisai ieško pasiteisinimų, aš jo nestumiu per prievartą iš tos vietos, iš tos pozicijos. Tiesiog mes ramiai nagrinėjam tą situaciją, kurioje jisai yra. tą tašką, iš kurio jisai dirba. Paprastai coachingė yra taškas A, nuo kurio pradedam, taškas B, į kurį klientas nori nueiti, ir taškas C, kurį matau aš, kuris yra už taško B. Truputį toliau. Kartais ne visai truputį. Ir labai dažnai procese atsiranda dar daugiau tų taškų. Tai mes ir einam savo tempu per tuos taškus ir nagrinėjam tą situaciją.
susitikimo metu susikuriam tokią erdvę, kur galim būti savim visiškai. Kai nėra ten tų vertinimų, kažkokios kritikos, sumažinimų, galima būti visiškai pilnai savim. Ir tokioj vat būsenoj ten gimsta tokių labai įdomių minčių, matymų, idėjų netgi ir kitokių pamastymų. Va tokia aš esu kaučerė. Dėl to ir sugalvojau aš va šitą video padaryti, kad, kaip minėjau, kadangi video metu, kai kalbam, iš karto matosi, kas per žmogus. Iš karto girdisi, jaučiasi. Tai vat jau iki tiek išklausę tikrai jau pagauna. Kaip aš bendrauju ir daugmaž jau galite įsivaizduoti, kaip vyksta sesijos. Taip, taip aš dirbu su žmonėmis. Ar čia bus spaudimas, ar saugi erdvė? Čia bus saugi erdvė. Nei daugiau, nei mažiau. Tai bus saugi erdvė pabūti savimi. Taip, aha, čia dabar įdomus klausimai prasideda. Ar aš čia jausiuosi kvailai? Ne. Kvailai nei vienas nesijaučia. Galbūt iš pradžių bus truputį nejauku, nesmagu, neįprasta. Neįprasta čia galbūt taikliausias apibūdinimas, nes tai bus kažkas galbūt naujo, dar niekada neišmėginto, pabūti vat savim ir panagrinėti save iš visų pusių. Bet su laiku, eigoje, toliau dirbant, ta būsena jinai taps tokia vis natūralesnė ir natūralesnė. Ir šitą būseną visada bus galima išsinešti iš sesijų į gyvenimą. Ir tai tikrai nebus būsena, kai aš jaučiuosi kvailai. Aš būsiu ta, kuri stabdysiu, jeigu matysiu, kad ten galbūt kažkoks vidinis kritikas šnabžda, čia bus kvaila, nepasirodyk kvailai. Ne. Tai aš dažnai tokiu atveju sustabdau ir pasakau, nuraminu, kad niekada nėra nieko kvailo ir tai yra tiesiog neįprasta. Ar mane supras? Taip, bet svarbiausia, kad jūs patys save suprasit. Čia yra svarbiau. Ar aš nebūsiu per lėtas, per daug užstrigęs? Ne. Tempas visų yra skirtingas, dėl to, kad jisai reikalingas skirtingas tempas. Mes visi skirtingi žmonės. Ir nebus skubinimų ir nebus kažkokių stabdymų. Jau kaip eisis, taip eisis. Aš tiesiog stebėsiu visą procesą ir žiūrėsim. Jeigu man kils kažkokių minčių, kad galbūt čia galima kažkaip padaryti kitaip, gal čia kažkur stringam, kur nereikėtų strigti, arba kažkur einam jau, kur nebekryptingai einam, tai aš savo mintis išsakau ir mes aptariam tada, kaip čia, kur yra geriausia. Visas procesas bus aptarinėjamas, ta prasme, mes bendradarbiausim, tarsimės ir žiūrėsim, kaip yra geriausia padaryti. Ne aš viena sprendžiu, kaip tas vyksta, sprendžiam kartu. Tai vat, kaip ir viskas. Mano pasiruošti klausimai baigėsi.
Aš manau, kad iš to, ką papasakojau, jau susidarėt nuomonę, vaizdą, kaip tai atrodys, kas čia yra per programa ir kaip jinai veikia. Jeigu dar yra kažkokių klausimų, galit man parašyti ir galit užsiregistruoti pažintiniam pokalbiui. 20-30 minučių ir mes tada susijungiam, aptariam, kokia situacija jūs papasakojat, tada konkrečiau jau galima kalbėti. Kas, kaip aš tą matau, kaip jūs tą matot ir aptarti, kaip galima dirbti ir kitus niuansus, detalės, klausimus kažkokius. Šitas pažintinis pokalbis yra nemokamas ir jisai nėra įsipareigojimas toje programoje dalyvauti, tai yra tiesiog tas laikas, ta galimybė susijungti ir pasikalbėti, kaip viskas veikia. Jeigu yra klausimų, aš atsakysiu į klausimus, aptarsim situaciją ir pasižiūrėsim. Tai kaip ir tiek. Aš komentaruose paliksiu, ne komentaruose, o aprašyme, video aprašyme, aš paliksiu visas nuorodas, kaip mane surasti, kaip man parašyti, kaip prisijungti, užsiregistruoti tiksliau pažintiniam pokalbiui ir manau, kad susitiksim tada jau ten, arba pažintiniam pokalbiui, arba programoje. Bus smagu pasimatyti ir padirbėti. Tai tam kartui tiek tada ir iki.